Nu, labą dieną. Tai ką, gavau jie šiandien su nauju traktoriu pavažiuot? Ne, va tai pavažiuosiu. Varom paskui biškį į vieną lauką aplink mišką ir ruoš žemę vasariniam. Aišku, visą dieną reiks klausytis, kaip tas daužos. Suskis. Nu, palavartus uždarysim, susitvarkysim. Va tau, viskas. Nu, pažiūrim, atsiminsim, kaip reikia išskleist. Taip, čia pakelt, nuleist. Va. Kranelis. Einam tą kranelį. Einam tą kranelį atsisukt. Jeigu nebus šlapia. Gal ne, šiaip šlapoka biški. Nupurškė tėtis šitą lauką. Nupurškė lauką su galupu. Da biški nebaigė žolės ruduot. Bet jau panašiai galima už žemę dirbti. Nu, padėjo. O, padėjo. Gerai. Gali gražiai visai dirbas. Ai, tai dar galiu pasigirt, gavau dovanų mikrofoną ant kameras. Čia ir čia. Nu tai dabar šitoj, kur kalbu GoPro, nėra mikrofono, bet jeigu aš pajungsiu šitą ir pereis garsas ant čia, vat kažkur dabar. Tai galit pasakyti, tai yra skirtumas ar nėra. Manau, ypač kabinui turėtų pasijust garsas skirtumas, kai viskas uždaužos trankos ir panašiai. Žemė drėgna ir labai šalta. Nu, manau, kokie iki 5 laipsnių. Tai dabar išdirbsim vieną kartą, tada gal saulytė biški pašvies, pašildys, išdirbsim antrą kartą ir pasėsim. O dabar, aišku, kas kanalą sek nuo pat pradžios, žino tą visą istoriją, kaip atsirado tos krūvas. O kas nežino, va jum trumpas pademonstravimas. Sėdėjęs tokiam. Nu, trakcija gera kokią valandą.
Bet ne visą dieną. Teisingiau ne kokią 4 dieną. Ką 4? Ai, 6 jau. Ir mes pabandysim dabar tą krūvą padegti. Tai nežinau dabar kiek tų metų praėjo, gal kokie 3, 4, gal net 5. Nuo tada, kai jo susidarė. Ir kiekvienais metais mes jas apvažiuojam, čia jau nežinau, yra kokį tikrai virš 10. Nu tai gerai, sakykim, šito eilėj 3, 6, 8, nu jo, kokį 11 gal tų krūvų. Tai mes ją pabandysim padegti. Nes jas labai erzina pavažinėt, nesąmonė, nei susielka, nei su purkštuvu, nei su skutiku. Nes čia tik šakas, šaknis, kelmai, daugiau nieko. Tai pažiūrėsim, kas darysis. Ir gal dar iki sėjos sumažės jų. Aš čia vis tiek visą dieną būsiu, tai galėsiu prižiūrėti tą krūvą. Tai va, vien šaknis, žolės, va nauji vėl pradėt lyst krūmai. Gyvybė eini priekį. Neheitinkit, nėra nei namų, nei elektros stulpų, absoliučiai nieko. Miškas toli, miškas dar toliau, vėjas ant ten. Kai karštis. Va, dūmai einant ten, kaip ir sakiau. Einam dar ką nors padegt. Nu, dūmų yra. Jeigu gaisrinės neiškvies, bet jeigu iškvies, tai dar su tečiu susitiksim šiandien. Aš tos pusės nedegu, nes vėjas, kai ant čia pučimus, jie turėtų pareiti vis tiek. Mano fantazijose. Ai, ir dar dėl mikrofono. Tai gali būt, kad garsas bus šiandien arba labai geras, arba sufeilinsiu ir iš vis garso nebus. Į visą dienos medžiagą turėsiu išmesti. Nu, varom skust. Tai traktorius šiaip visai neblogai laukų važiuoja. Yra sausesnių, yra šlapesnių vietų. Aš dabar, nežinau, baisiai giliai neleidžiu. Nu, turtą traktorius ką veikdavo, važiuoju ant 9,5-10 tam tarpe. Kartais biški pridūst, bet tikrai nebaisiai giliai esu įleidęs. Nes ratu suku aplink krūvas, tai kad kojų nelaužytų. Bet šiaip baisiausia, tai čia viskas išsidirbs žemę, antrą kartą atvažiuosim, dar lengviau važiuos. Bet čia baisiausia, kad bus pupas ir aplink miškas yra. O dabar vien šiandien vaikščia pilna žvėrių pėdų. Čia stirna, šernai pilnumoj vaikščia. Tai neaišku, nežinau, pupas patink šernam tom ir stirnam, o nepatink, bet manau, kad turėtų jiem čia būt skanumins. Tai žiūrėsim, kas gausis. Šiaip turiu patranką orinę, visiškai naują. Gal būtų proga panaudot, nežinau. Nu, ateities problema. Pirmą pasisiekim, paskui pažiūrėsim. Einam pasivaikščiot truputį. Va, kasgi čia? Gražuolis. Oi, čia kits gražuolis. Reiktų su hatatuko atvaryt. Parinkt akmenukų. Nes šitam laukai nerinkom. Oi. Nu, einam pasivaikščioti. Aba. Reik padėti ant išdirbtos, ką matyčiau. Nes paskui susielka, kai atvažiuosiu, kad paimčiau. Nu, ką gylis. Nu, viskas, šūdų krūva. Bus kokį 12 centimetrų. Haha, juoksitės, ne?
negiliai. You spin me round, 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 round. Tai laužas dega, bet čia nieko gera, šiaip nebus, čia blogai išdegs, daug vis tiek tų šakų pasiliks. Gaisrinė irgi dar neatvažiavo, vietos gal atvežtų, nes jaučiu nieks neatveš šiandien. Pažiūrėsim. Va, antras į kolekciją. Užsimoviau megztinį, bet mikrofoną neužsidėjau. Nu, gal dabar gerai bus. Nu, biškį nusimečiau greit iki 9, pagilinau skutiką. Gal biškį daugiau kokybės padarysim. Bet jaučias žiauri, kad lėtai važiuojam. Jeigu mes dabar dirbam ant 1700 apsukų, jeigu mes dar šiek tiek padidintumėm, gal net pusę kilometrą per valandą dar išspaustumėm papildomą. Kaip jūs sakot? Tai šiemet per ūkį ir per statybas nenuvažiavom į parodą. Pirmas parodos 2 dienas buvau prie statybų, o 3 dieną buvo visai neblogs orus tręšimui. Tai tręšiau. Išbarščiau visą fūrą salietras, 124 hektarus nubarstėm tą dieną. Aš nubarščiau. Nu, 2 priekabas gavau biškį pagalbas, tai 2 priekabas atitempė iki lauko, bet šiaip viską nuo bazės. Po pilną barstytuvą nekroviau, nes gaila galinių padangų, nes kaip žinia, jos gan nepigios. Bet nežinau, didelis nuostolis čia dėl tos parodos, nes vis tiek, kas buvo pažįstami, sakė, gaidys. Nu, tai kitais metais nuvarysim. Arba rudenį gal vyks kažkas. Bet šiaip sėkmingai išsibarstėm. Ta lenkiška salietra tokia smulkijos granulė ir kai pravažiuoji, jinai, kad ir po 200 kg normą barščiau, jinai pasklint per visą lauką. Nu, ta prasme, jos daug visur yra. Nėra, kad viena didelė granulė ir sakykim, ten 10 kvadratinių centimetrų plotė viena granulė. Ten kokias 5 granulės, tam 10 kvadratinių centimetrų. Tai labai faina salietra. Biškį su numetimu problemų yra, bet padidinau sūkius darbinio, biškį padidinau aukštį, kur barstytuvas stovi ir viskas ten gerai išsibarstė. Aišku, ten meistrai sakytų, kad blogai padariau, bet kad to lygumo nebus, bet viskas ten gerai. Tai va, labai gerai sekės, tik tai nepadariau video, nežinau kodėl, po kamerą gal pamiršau, biškį gaila. Nu tai va, taip ir praėjo mano diena, dar biškį skutu dalika, kokie 5 gal hektarai, nežinau. Nusimečiau greitį,
pagilinau skutiką, tai sėdžiu tiesiog. Nėra baisiai iš ko čia tą video padaryti, tai aš manau pratęsiu poryt, nežinau, ir prijungsiu dar prie šito. Tai dar ką nuveikiau. Susisiekiau su Eva servizu, dega raudono lemputė ir mum čia pastoviai klaidą met. Nežinau ar matos. 151, 254 ir 256. Tai išsikviečiau servizą, šiaip pasakė, kur pažiūrėti problemų, bet vis tiek noriu, kad atvažiuotų, pažiūrėtų priekinę amortizaciją, nes man atrodo, kad jisai biškai blogai amortizuoja, nes, pavyzdžiui, važiuojant su svoriu priekiniu viskas gerai, bet jeigu priekinė svorė nėra, jisai tada toksai šoklutis pasidaro, kaip hatačiuks. Nu, manau, taip neturėtų būti. Tai va, atliek servizas čia kažkada, užmes biškai akį, nu ir reikia jam biškai meilės duoti tam traktoriukui. Dirb vargšas vienintelis dabar realiai. Atlaika frontą. Ir šiandien gavau šiaip žinutę į paštą iš Investros. Jinai rašo projektus nacionaliniai mokėjimo agentūrai. Nu, paramom. 40% intensyvums būtų man, jeigu aš dalyvaučiau. Ir šiaip kaip ir reiktų gal dalyvaut, bet kaip ir gal dar ištemtumėm. Nes reiktų antro traktoriaus. Nes, pavyzdžiui, dabar tai ne problema, bet rudenį būn, kai, pavyzdžiui, reikia važiuoti purkšt, o reikia žemę dirbti arba sėt. Ir va tada prasidėt. Tai pernai atkabinėjom, bet labai didelis vargs. Ir plus dar dabar biški žemę dar gavom. Tai dar biški ūkis padidėja, tai bus dar didesnė problema. Ypač jeigu kombainas toliau taip ges kaip šiemet geda. Ir vis mažiau laiko bus dirbti darbam, o reiks remontuoti. Tai va, tai galvoju, gal reiktų biški pasidomėti ir gal pabandyti parašyti projektą, ar traktoriui, ar gal vat skutikui, o gal net abudu išeitų. Nes reikia kažką apie 200 kem, 200, link 3 gal 100 arklių pažiūrėti. Nes dabar aš va šitą skutiką tempiu nu ant 9. Nu, kaip minimum ant 12 reiktų važiuoti. Tai biški trūkstų arklių. Arba kad jisai ir 4 metris būtų, bet 4 kokių 3 eilių. Nu, faktas, ten daugiau kojų, tai irgi arklių trūktų ir šitam. Tai gal biški reiktų ir pasidomėtais traktoriais. Biški sudalyvaut projekte. Nu, pažiūrėsim. Yra laika dar nuspręsti. O dabar uždėsiu kamerą ant skutiką. Paimsim porą kadrų. Ką čia per gėrį radau? Nu, ant geležų tai bagots būsiu, kai metalą priduosiu. Kas čia per ožys atsirado? Ožy. Oi. Tikrai ožys. Ar šuo? Nu, ožy. Labas. Nu. Ateik. Kaip reikviest ožį? Kas? Ožy. Kur jisai dinga? Pamečiau ožį lauke. Nu, ateik.
Ateik, nu. Labas. Nu. Ateik, ui gerutis. O tu mane kasi? Ne. Labas. Nu, sučipuoci esi. Kam tu priklausai? Nu. Ką? Palaižė piršto važys. Nu. Ką daryt? Nu, jau planavau šiandien nieko nefilmuot, bet kai važys atėjo, tai reikia pratęsti video. Bet jisai draugiškas, nebija nei žmonių niekas. Nu, tik man darbas trukdai. Ragą paliečiu. Ką jėdi? Duok. Nu ten šiaip yra kaimas, tai gal iš to kaimo jisai atėjo, arba ten viena sodyba yra. Nes daugiau nėra kur. Nu ten dar vienas kaimas, bet iš tos pusės jisai atėjo. Tai manau, kad čia arba čia. Kaip jį dabar gražint? Kur mes įdėsim? Gal jis da mažas šiaip, gal jam da mamos reikia. Ką jisai valga? Nors žolę jau valga, tai gal ir ne. Nu, einam, ožy. Ateik, ožy. Ateik, nu. Ką dar stovi? Eik pakviesti. Koks jokys. O jis bėga gailį? Ne, jisai draugiškas. Tavęs gal neprisileis. Merga? Merga? Jo, ožkytė. Ne, Olia. Ne, kukudėta. Kokia faina. Valga jai cunira. O čia gal kokią mini veislę? Mini veislę, nesužaugus da veislę. Tai iš... Narve galėtų gyventi. Aš kožį namo, tu tik tai. Gerai, vežu. Į ožę namus. Viskas, ožių gelbėjimo tarnyba išvažiuoji. Mamai savo sakys tikrai ne? Ne, nesakiau. Nu, einam po damušto lauką. Jeigu neatklys da koks gyvis. Žiūrėjom. Šalbiški lauke. Šiandien dieną tai tokia iš vis yra atsipalaidavimas. Sėdi savo traktoriui, važiuoji, va, gyviai vaikšta visokie, gandriukai, va, saulytė šviečia. O vakar, kai jūs žinotumėt, kokią aš dieną turėjau, ariau pievą tokią. Va ten tai darbs. Čia tai atostogas. Vaikšta va žmogus po laukus, pusėt ieška savo ožkytės. Kaži, galiu taip išlipti iš traktoriaus? Ar pyks, jeigu filmuosiu? Nu, palauk. Jo. Labą dieną. Labą dieną. Nu? Gerai dirba, ką? Ačiū. O Jezu, kaip sveiki. Sveiki. Oi. Buvo gerai dirba, aš jau. Šiaip vaikštot? Ai, nu namo dabar. Ai. Tai... A galima Galit, eikit. Nu, Gerai. Aha.
Gerai. Nu, ne ožkos savininkas buvo. Nežinau, galiu tik tai įdėti, to negaliu, bet nu, įdėsiu. Tai kur tą ožką da padėt? Nes niekur neradom. Paskambinau keliom pažįstamėm iš ano kaimą, nieks nieka nežino. Nu iš to kaimo dar kažkam gal reiktų pabandyti pasukti. Kur jie da padėt? Nepradėsi auginti. Kaip iš visais reikia auginti? Palikti laukas jau čiuvikė. O dabar viskas. Ačiū, kad žiūrėjot. Ir iki kitų kartų. Ne.